ar tikrai Europos parlamentas paduos į teismą Europos komisiją dėl Lenkijos ir Vengrijos? Kas yra teisės viršenybės principas? Ir ar gali dėl jo valstybės narės netekti europinių lėšų? Europos klube apie tai su europarlamentare Aušra Maldeikiene ir ES teisės eksperte Skirgaile Žalimiene. Europos klubas. Praėjusią savaitę Europos parlamente vyko įdomi diskusija. Europos parlamentas ketina paduoti į teismą Europos komisiją. Tokius grasinimus iššaukė tai, kad Europos komisija nereaguoja į teisės viršenybės principo pažeidimus kai kuriuose Europos Sąjungos šalyse, konkrečiau Lenkijoje ir Vengrijoje. Ant ribos yra ir daugiau valstybių narių, tačiau didžiausi priekaištai yra būtent šioms. Europos parlamento pirmininkas įpareigotas per 2 savaites paraginti komisiją vykdyti reglamentą dėl ES lėšų ribojimo teisės viršenybės principo pažeidžiančioms šalims. Priešingu atveju parlamentas nedelsdamas turi pradėti būtiną pasirengimą galimam teismo procesui prieš komisiją. Pažymima praėjusią savaitę didžiulę daugumą priimtoje rezoliucijoje. Apie susiklosčiusią situaciją kalbėjome su europarlamentare, ekonomikos ir pinigų politikos komiteto nare Aušra Maldeikiene. Diskusijas Europos parlamente irgi karštos, visokių tų nuomonių, aišku, dauguma vis tiek toks galbūt ta pozicija aiškesnė, bet tikrai yra ir prieštaraujančių, ir kad negali Europa aiškinti mums, kaip šaly tvarkytis. Jūsų požiūris, kaip tas vyksta? Na, visada atsiras tokių žmonių, kurie paims pinigus, pasirašys dokumentą, kad jie sutinka su žaidimo taisyklėm, o po to pasakys, kad mano taisyklės yra aukščiau. Nu, tikrųjų taisyklių. Tai čia yra tokia gana, politinė dilema, gana aiški. Problema yra, sakyčiau, gana paprasta. Tie, kurie pasirašo stojimo sutartį, jie pasirašo, kad teisės viršenybės principas, žmogaus teisės, visuos menų lygybės principai ir taip toliau yra šventi šitoj sąjungoje. Vadinasi, prieš stodami jau jie žaidžia veidmainišką mažų mažiausiai žaidimą, nes jie ruošiasi nesilaikyti tų principų, su kuriais sutinka. Tada kyla klausimas vienintelis, kodėl jie ten eina? Tai visiškai aišku, kad jie eina gauti pinigų. Europos Sąjunga nėra apie Karbauskių bendrąją žemės ūkio politiką, Karbauskių pinigus, ar dar ten galimybės nusukti. Mesgi puikiai žinom, kad ir Lietuvoje yra labai daug tokių verslų, kurie pasima europinę paramą ir po to pasistato savo namus, pasirašo, kad turės kažkokią turizmo vietą, o po to už daug tūkstančių ten daro vieną kartą per metus renginuko, po to ir tą metą daryti. Na, tai paprasčiausiai yra vagys. Tai vat tas teisės viršenybės principo reikalavimas, kurį pradėjo deklaruoti ir labai griežtai reikalauti jo, tas iš pradžių parlamentas ir komisija tam tikrą formą, jis iš tikrųjų, man atrodo, tiesiog atskleidžia keletą dalykų, ar mes norime visi būti kartu ir ar mes esame pakankamai padorus. Tai yra, nes tos pinigus kitos šalis, ypatingai tokiom šalims, kurios gyvena kitų sąskaita, mes kol kas tikrai esame ta šalis, įmokėdami 1 eurą mes gauname atgal 4, tai yra plus 3 nuo 1 euro. Tai mes iš tikrųjų, jeigu mes nesilaikome to ar nesilaikytumėm to principo, tos pagarbos tiems reikalavimams, tai iš tikrųjų mes tiesiog pasidemonstruotumėm, kad esame žmonės, kuriais negalima pasitikėti, ar valstybė, kuriai negalima pasitikėti. Dabar kokiose šalyse kyla daugiausia problemų? Ten, kur yra autoritariniai režimai, pirmiausia Vengrija, kurie akivaizdžiai suka su Turkija ir Rusija ir Kinija, ten, kur į tą pusę, kur reikia. Dabar kodėl nieko nesimama? Pagrindinis dalykas yra principas, kuris yra suvestas, ir čia yra jau ne parlamento ir ne Europos komisijos problema, o didžia dalim Europos tarybos problema. To, ką Lietuvoje vadina Europos vadovų taryba, taip, kur ponas Nausėda sėdi, prezidentas. Tai iš tikrųjų labai graudu, bet Lietuva turi tarsi šiuo metu 2 pozicijas, nes vyriausybė, aiškiai Šimonytės vyriausybė, aiškiai ir kategoriškai pasisako už teisės viršenybės principą ir tą vienareikšmiškai deklaruoja, kaip ir visos pagrindinės europinės partijos. Tai yra Liaudės partijos vieniančios krikdemus ir centristinius konservatorius, socdemus ir liberalus, Europoje tai vadinasi Renju, ir žaliuosius, taip. Bet, pavyzdžiui, valstybės prezidentas, jis visokių tokių keistų išlygų turi, kada eina kalba apie Lenkiją ir taip toliau. Lenkijos atveju problemos irgi yra labai nemenkos.
Tai kol kas yra nutartas, kad sieti va tą nesilaikymą, nesilaikote tos teisės viršenybės principų, neturite nepriklausomų teismų, kurie gali patikrinti, kam atiteko pinigai, ar jie teisingai atiteko, neturite nepriklausomų tyrimų agentūrų, kurios stebi procesus, visų pirmiausia, aišku, nepriklausomų teismų, kad jie būtų, tai tada ta šalis negali pretenduoti europinę paramą. Tai jie vienu metu nori ir daryti, ką nori, ir gauti tos pinigus, ir su jais daryti, ką nori. Tai manau, kad pavyzdžiui, ir Lietuvoje tas klausimas turėtų labai aktualizuotis vien todėl, kad jis turėtų būti vienareikšmiškai priimta. Iš dalies aš turiu tokią stiprią nuojautą, kad net ir ginčiai dėl dalyvavimo Europos vadovų tarybai turi tokį labai savotišką pamatą. Ir tas, tai visiškai aiškiai, kad dalyvauja Europos vadovų tarybose tas asmuo, prezidentas dabar, kuris ir pasisako prieš tai, ką daro vyriausybė. Ir dažnai net ir informacijos neteikia vyriausybė, kiek aš žinau, nes tiesiog reikia pradėti aiškintis ir supranti, kad jis ten pasėdi ir nedaro. Tai mes turime didelę problemą ir ta problema gali aštrėti. O ar tokio dalyko reikia, nereikia? Na tai paklauskite savęs, jeigu jūs sudarote sutartį, duodat kam nors pinigų, esant tam tikrom sąlygom, o po to tas tų sąlygų nevykdo, jums patiks, man ne. Pati Europos taryba ir paprašė tos išlygos, ar ne? Viena vertus iš pradžių sutiko, viskas kaip ir buvo aptarta, tada galiausiai paprašė išlygos ir apskritai matot, teismuose. Ir dabar kaip matot, problema yra ta, kad yra tam tikras, nu, iš tikrųjų tam tikras dviprasmiškumas. Iš vienos pusės yra aiškios stojimo sutartys, kurios mus padaro tų pačių vertybių lauku, taip? Iš kitos pusės yra pasitikima valstybių narių padorumu, kad jo sutarties laikysis. Bet valstybėse narėse yra žmonių, kurie žiūrėdami į akis, pavyzdžiui, kaip Lietuvos prezidentas pastaruoju metu, nepasako, ką jis daro. Jis ramiai nueina vieną dieną, sako, kad jis remia LGBT bendruomenę, prieš rinkimus jis žadėjo ženkliukai įsisekti, dabar jis jau aiškina, neaišku, ką ir eina paremti Orlausko su visais jo anekdotais. Tai lygiai ta pati situacija yra visame regione. Iš vieno šono šalis prisima įsipareigojimą, taip, stojimo sutartį viskas aiškiai surašyti, o po to, kai nevykdo, ką daryti. Tai taryba iš tikrųjų yra pasiūlymas, stumiamas iš dalies Vokietijos ir iš dalies Prancūzijos ir aš jį palaikyčiau, kad vis dėl to tam tikrais klausimais neturėtų būti tas, kad visų veto teisė, kad kažkas gali vetuoti. Nes dabar yra situacija kokia. Gali Vengrija sugalvoti ir ką nori vetuoti. Ir mes tą tarp kitkom netgi matom, pavyzdžiui, tos pačios Baltarusijos klausimų. Kada mums svarbus klausimai, kurie mums yra svarbus, staiga sugalvoja, kas nors vietos, nes jam nepatinka. Aš, pavyzdžiui, su Vengrija, pavyzdžiui, draugauju su Rusija, nieko ten man neįdomu. Arba dar kažkas kitas dalykas. Tai yra žaidžia jau pagal kažkokią savo taisyklės su nuoširdžiu įsitikinimu, kad kadangi kompanija yra iš esmės padori, tai netidarys durų ir neišmes. Tai mes turėtumėm kalbėti pakankamai tiesiai, tai yra pamatiniai dalykai. Europos sąjunga to ir skiriasi nuo visokių kitokių sąjungų, kad vienas pagrindinės principų yra žmogaus teisės ir teisės viršenybės principas. Nepriklausomi teismai, kurie gali tikrinti finansinį. Kol kas eina kalba iš esmės apie ką? Apie finansinį skaidrumą. Kam ir kokiu būdu atitenka lėšos. Ar tos lėšos netitenka tiems, kas iš vis neturėtų jų gauti, ar teisingų būtų jos gaunamos, ar nėra korupcijos ir taip toliau. Tai jeigu nėra nepriklausomų teismų, tai kas gali garantuoti, kad taip yra, nu ir tada pažeidžiamas principas. Bet to vyriausybės valstybės vadovai keičiasi, ar ne, ir patys, nu, Orbanas gal nuo pradžių gal pats ir pasirašinėjo tą sutartį, bet visokių yra. Nu, dalis vadovo, akivaizdžiai, na, pavyzdžiui, kad ir Lietuvos prezidentas, jis prieš rinkimus, aišku, turėjo tas pačias vertybės, gan neblogai deklaravo ir savo Facebook'o paskyruose ir taip toliau, tačiau paklaustas žurnalistai Lietuvos šiaip tingi klausti. Jis visą laiką išsisukdavo vaidintamas didelį, nu, didelį Europos rėmėją įstatymo teisės. Jis žodžius moka,
kad anapustų žodžių yra kitokie veiksmai, mes tą irgi matome. Aš, pavyzdžiui, dalyvau Europos reikalų komiteto posėdžiuose, nu kaip, ir aš girdžiu, ką šneka jo pagrindiniai patarėjai, netyčiojasi iš mokslininkų, sakydavo, kam čia Lietuvai ta horizonto programa, mums tų pinigų nereikia. Įrašą galima patikrinti, jeigu nemanot, kad meluoju. Išeina prezidentas ir aiškina, švietimas ir mokslas mums svarbiausia. Na, jūs ten susitarkit. Tai, suprantate, tai ta teisės viršenybės principas iš tiesų yra apie padorumą, apie visur kalbėjimą, apie tą patį, apie suvokimą, kad pasirašyta sutartis padariuose namuose yra pasirašyta sutartis ir jos nekeičiu su lik savo kaprizais arba norais. Taip toliau, nu tai čia. Pinigų panaudojimas iš esmės. Taip, kol kas yra tie dalykai, bet be abejo, jo sekantis etapas bus ir žmogaus teisės. Tai, kad mes Lietuvoje ignoruojame daugybę žmonių teises, nematome neįgaliųjų teisių, žiauriai daug pažeidimų. Nematome elementariai Stambulo konvenciją, kas tai yra paprasčiausias valstybės pasižadėjimas. Konvencija iš vis yra tam tikras specifinis dokumentas. Tai pasižadėjimas, kad bus visais būdais teikiama pagalba tiems, kurie patiria smurtą. O kadangi 80% patiriamo smurto atveju yra moteris, tai dokumentas yra taip ir vadinasi. Smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje dokumentas. Pas mus kiekvieną savaitę praktiškai nužudo ką nors artimoje aplinkoje. Taip. Ir mes vadam demagogiją apie kažkokias daugybinės lytis. Tai yra, tu gali nukreipti pokalbį vieną temą ir pasitraukti nuo klausimų. Tai tada iš tikrųjų lieka klausimas, o kam sėdėti Europos Sąjungoje, jeigu tu neprimi jos vertybių, neprimi to, kad visi žmonės yra lygus vienodi, visiems turi būti teikiama parama, skaitant LGBT žmonės. Kol kas šitas klausimas nekeliamas, ar ne? Iš principo daugiau. Šitas klausimas keliamas daugiau gal teoriniam tokiam diskusijose, jisai išmiežuoja ir šiandien, vat, kalbėjo, man atrodo, Lenkijos atstovė, nu galiu klysti, bet žodžiu tikrai išmieštelio. Taip, man daro to Lenkija iš žaliųjų, bet reiktų patikrinti. Ir šiaip debatuose kyla ir mūsų grupėje debatuose tai kyla, kad vis dėlto netgi žmogaus teisės yra svarbiau už tos pinigus, bet ir anapus tų pinigų irgi yra žmogaus teisės, jeigu kažkas neteisėtų būdu gauna lėšas. Na, pavyzdžiui, aš tikrai nuo širdžiai jums pasakysiu, aš manau, kad jau vien tai buvo baisi korupcija, kad Lietuvos aname Seime, kuriame aš dar ir buvau nuo 16 metais išrinktam, buvo 21 ūkininkas, kurie patys savo nustatinėjo žaidimo taisyklės, gyveno iš europinių pinigų, tai yra paskelbta jau pusmetis, yra duomenis, kad kiek vien Karbauskio šeima gauna, jeigu pereitumėm visus, ir jie nustatinė taisyklės, kaip jiems tos pinigus mokės. Ir niekas į tai nereagavo, tai yra daugybę kartų buvo bandoma aiškintis, aš ir pati kalbėjau, aš sakiau, gerai, paimkite mane į kaimo reikalų komitetą, ne manęs ten nepriėmė. Kodėl yra tokia svarbi tam pačiam teisės viršenybės principai ir netgi ir finansiniuose dalykuose, vat aš tą praleidau, yra spaudos laisvės dalykas, kad spauda turėtų prieigą prie šaltinių, kad galėtų tikrinti, kas gauna paramą, kad galėtų kreiptis visus teismus ir kad jai būtų sudaryta sąlyga stebėti, kur europiniai pinigai eina. Nu, nepaprastai svarbi teisė. Bet ją galima nerealizuoti Lietuvoje, pavyzdžiui, jinai paprasčiausiai jinai yra, bet jinai yra gana formali. Europos klubui sakė europarlamentarė Aušra Maldeikienė. Šių metų pradžioje kartu su 7-mečiu biudžetu įsigaliojo reglamentas, kurio Europos komisija įpareigota imtis veiksmų, įskaitant ES lėšų skyrimo sustabdymą, jei kuri nors šalis nesilaiko teisinės valstybės principų ir dėl to kyla grėsmė patikimam ES lėšų valdymui. Komisija turėjo parengti konkrečias taisyklės, kaip taikomos sankcijos iki birželio, tačiau to nepadarė. Ir anot europarlamentarų tai pakankamas pagrindas imtis teisinių veiksmų prieš komisiją. Komisija raginama naudotis visomis turimomis priemonėmis, įskaitant procedūrą dėl narystės Europos Sąjungoje sustabdymo, kad užkirstų kelią demokratijos principų ir pagrindinių teisių pažeidimams es, įskaitant išpolius prieš žiniasklaidą, asociacijų bei susirinkimų laisvę. Su Europos Sąjungos teisės ekspertai Lietuvos vyriausiojo administracinio teismo pirmininko pavaduotoja Skirgailė Žalimienė aiškinamės, kas tas teisės viršenybės principas ir ką reikia padaryti, kad valstybė būtų laikoma jį pažeidusi. Teisės viršenybės principo nesilaikysiančios valstybės jau nuo šių metų rizikuoja netekti Europos Sąjungos lėšų. Įtvirtinti tai su
sugebėta kartu su 7-mečiu biudžetu, bet dabar atėjus reikalui gyvendint, jau viskas nebe taip paprastai ir atrodo. Ir Lenkija ir Vengrija, tarkim, yra pateikę skundą Europos Sąjungos teisingumo teismui dėl viso bendrijos biudžeto mechanizmo, kuris susieja išmokas su teisės viršenybės principu. Ir, na, pirmiausia, gal apskritai paaiškinkit pačią sąvoką, nes ką ji reiškia? Tai teisės viršenybės principas, tai iš tikrųjų matyt reiškia, tai, kad teisės normų turėtų būti laikomas. Ir jeigu mes šiandieną kalbame apie Europos Sąjungos teisę ir apie, tarkim, Lietuvos ar kitų Europos Sąjungos valstybių narių dalyvavimą Europos Sąjungos veikloje, tai mes kalbame apie tai, kad kiekviena valstybė narė turėtų laikytis Europos Sąjungos teisės nuostatų. Ir tai, kas iš tiesų yra įtvirtinta tose nuostatose. Ir pagrindiniai principai tai būtų teisinės valstybės principas, žmogaus teisų lygmuo ir visais kitas Europos Sąjungos teisynas. Iš tiesų, jeigu kalbam apie Lietuvą, tai Lietuvoje tai, kad turėtų būti laikomas Europos Sąjungos teisės nuostatų dar įtvirtinta 2004 metais konstituciniam akte dėl Lietuvos Respublikos narystės Europos Sąjungai. Na ir ten būtent yra numatyta, kad Europos Sąjungos teisės normos yra sudedamoji Lietuvos Respublikos teisinės sistemos dalis. Taip pat yra numatyta, kad kai kurios nuostatos Europos Sąjungos teisės bus taikomos teismuose tiesiogiai ir turės tiesioginį efektą. Todėl yra labai svarbu, kad teismai, teisėjai taikytų Europos Sąjungos teisę ir užtikrintų tame tarpe ir Lietuvos Respublikos piliečiam tas teisės, kurios yra tvirtintos Europos Sąjungos teisėje. Tai nėra savitikslis dalykas, nes tai yra labai svarbu kiekvienam žmogui, ar ne ta Europos Sąjungos teisės viršenybė arba teisės viršenybė. Šiandieną mes gal daugiau matyt kalbame, kadangi tokios aktualios apie Europos Sąjungos teisės viršenybę. Na, iš tikrųjų, tai yra kiekvieno piliečio interesas ir kiekvienas pilietis turėtų būti suinteresuotas tuo, kad teismas nagrinėjantis jo bylą taikytų visą teisę, kuri yra susijusi su jo reikalu, jo reikalą reglamentuoja, reguliuoja ir kad nebūtų užmiršti tam tikri dalykai. Tai tokia teisės viršenybės principo esmė. Na, iš tikrųjų, teisės viršenybės principas yra labai susijęs su teismų nepriklausomu. Vienas iš jos sudėtinių dalių yra teismų nepriklausomumas. Ir vat jūs irgi paminėjote ir Lenkijos atvejį, ir Vengrijos, tai prieš Lenkiją yra labai daug bylų šiandieną Europos Sąjungos teisingumo teisme. Ir pagrindinė ir pretenzija ir pagrindinis klausimas yra keliamas toks, ar Lenkija šiandieną laikosi tos teisinės valstybės principo ir jinai šiandieną tikrai tokius principus išpažįsta, su kuriais ir jie jau Europos Sąjungos stodama, nes matot, kiekviena valstybė stodama į Europos Sąjungą būtinoji narystės sąlyga yra laikymasis teisinės valstybės principo. Taip, ir aš įsivaizduoju, kad kiekviena, va, tai ką jūs minėjot, kad Lietuva 2004 metais įtvirtino, tai tikriausiai aš taip įsivaizduoju, kad kiekviena pasirašydama sutartį ir stodama į Europos Sąjungą tą turėjo padaryti kiekvieną valstybę ir pasižadėjimai yra duoti. Tiesiog čia šiuo atveju, pavyzdžiui, kas pavyko padaryti šiais metais, tai susijęti tai konkrečiai su pinigais. Kodėl dabar yra susijęs su taip finansiniais dalykais? Man atrodo, kad tai yra tiesiog toksai labai apdairus sprendimas, todėl kad jeigu pažiūrėtume, kokias galimybės turi Europos Sąjungos teisingumo teismas išnagrinėjęs bylą, tai jeigu yra tiesioginis ieškinys iškeliamas prieš valstybę, tarkim Lenkiją, tai šiuo atveju teismas, Europos Sąjungos teisingumo teismas, priima pirmą kartą dažniausiai tik konstatuojamo tokio deklaratyvaus pobūdžio sprendimą, tokį ženklą valstybei, kad iš tikrųjų, kad jinai pažeidinėja Europos Sąjungos teisę ir kad duodamas tam tikras laikas, protingas, per protingą laiką valstybė turėtų tuos pašalinti dalykus. Bet iš tikrųjų, jeigu valstybė turi kitą požiūrį, jeigu jinai turi kitą požiūrį, kad jinai nepažeidinėja Europos Sąjungos teisės, jeigu jinai nenori ir iš tiesų mes Lenkijoje, tarkim, turim su teismais, su teismų nepriklausomumo principu, tai pradedant nuo 19 metais Europos Sąjungos teisingumo teismas priėmė prejudicinį sprendimą, būtent dėl
teisėjų ir nepriklausomumo, susijęs su ES pagrindinių teisių chartijos 47 straipsnio, su Europos žmogaus pagrindinių laisvių konvencijos 6 straipsnio. Na, iš tikrųjų, nepriklausomumo principas, teisėjo teismo nepriklausomumo principas šioje byloje labai skambėjo. Ir teismas bandė atsakyti klausimą, tai kas yra nepriklausomas teismas, kuris galėtų užtikrinti na, tą teisės viršenybę. Ir aš tikrųjų va, toks teismas, kuris yra Lenkijos, kuris funkcionuoja, ar jis gali pakankamai na, pajėgus užtikrinti tą teisės viršenybę. Ir ar yra sudarytos sąlygos, teismas ten išskiria tokius dalykus, kad nepriklausomo reikalavimai dvejoti, tai yra išorinis, vidinis ir panašiai. Tiesiog labai įdomus sprendimai ir tai yra visiškai, na, tai yra visiškai naujas lapas, labai įdomus dalykai būtent ir ES teisingumo teismo praktikoje, nes, na, teismas iš tikrųjų suveda tokius dalykus, kad jeigu na, ne tik ES teisingumo teismas ir bendrasis teismas turėtų laikytis teisės viršenybės principo, bet ir nacionaliniai teismai. Ir šiuo atveju nors sąlyginai, jeigu tai pasižiūrėjus, ES teisė ir nereguliuoja nacionalinių teismų nei sandoros, nei struktūros, nei skirimo, nei tam tikrų garantijų, bet vis tiek teisingumo teismas pasakė, kad vis dėlto ES sutarties 19 straipsnis, kuris kalba apie veiksmingą teisminę apsaugą, na, jisai skirtas ne tik ES teisminiai sistemai, bet ir nacionaliniam teismui, tai yra nacionaliniam teismui. Nes aš vis tiek, kaip teisėja, matyt, vis tiek akcentuočiau, kad teismas, nagrinėdamas bylas tam tikras, iš tiesų gali labai daug kydų pašalinti iš teisinės sistemos, ar ne? Tai šiuo atveju labai svarbu yra, kad jis būtų nepriklausomas, užtikrintų veiksmingą teisminę gynybą. O tos bylos, kuris minėjot prieš Lenkiją, yra pradėtos, taip. Čia viskas dar tik taip pradėta, ta prasme, nėra kažkokių? Ne, mes turim labai ir baigtų bylų, tai čia mes va, tiesiog pradėtos, aš sakau, pradėta ta bylų eilė. Na ir iš tikrųjų tai viskas kaip ir prasidėjo diskriminacija dėl amžiaus, formuojant teismus Lenkijoje. Taip pat iškeltas kitas aspektas buvo tokia drausmės bylų kolegija, kuri vienintelė praktiškai galėjo nagrinėti tam tikrus klausimus, ar teisėjai nepadarė drausmės, buvo drausmės pažeidimų ir panašiai, ir drausmės pažeidimai, kiek yra tekę kalbėti ir su užsienio kolegomis, ten galėjo būti siejami su tokiais dalykais, kaip pavyzdžiui, teisėjas nagrinėjamas bylą, na, tiesiog kreipėsi į teisingumo teismą tradicinio sprendimo ir už tai gali būti iškelta jam drausminė byla. Tai tokie dalykai. Tai, už tai, kad jis kreipiasi. Taip, todėl, kad jis kreipiasi, tai pagal vis dėlto ES teisę teisėjas turėtų būti visiškai laisvas teisėjas nagrinėdamas bylą, teisėjų kolegija, jeigu teisėjų kolegija nagrinėja bylą, turėtų būti visiškai laisvas taikyti ES teisę ir užtikrinti jos viršenybę. Tai ar taip yra Lenkijoje, aš negalėčiau spręsti, bet tie klausimai, tų gausa, tų klausimų teisingumo teisme vis dėlto leidžia tuo abejoti. O kaip, sakykit, Lietuva atrodo šitoje vietoje? Ir sakykime, ką turėtų padaryti valstybė, kad teisės viršenybės principas būtų laikomas pažeista? Ar, pavyzdžiui, tokie atvejai kaip, na ir pas mus, sakykime, jeigu kažkas skustųsi, pavyzdžiui, dėl žmogaus teisų pažeidimo, dėl to, kad ir partnerystės įstatymo nepriėmimas, arba, ta prasme, neužtikrinimas tam tikrų sąlygų. Ar tai irgi yra, na, kelias link to? Na, aš dar norėčiau atkreipti dėmesį į tokį aspektą, kad vis dėlto valstybės, nors stodamas į ES, jas daugelį dalykų įsipareigoja laikytis ES teisės ir panašiai, bet vis dėlto mes turim tokią nuostatą ES sutarties 4 straipsnį, kuris teigia, kad sąjunga gerbia valstybių narių lygybę prieš sutartis bei nacionalinį jų savitumą, kuris yra neatsiejamas. Aš čia tiesiog cituoju, neatsiejamas nuo pagrindinių politinių ir konstitucinių struktūrų, įskaitant regionę, vietos savivaldą ir panašiai. Tai tas nacionalinis savitumas, tapatumas, kaip mes jį pavadintume, tai reiškia, yra tam tikri nacionaliniai aspektai, kuriuos valstybė gali iškelti aukščiau ES teisės ir tiesiog
na, rezervuotai žiūrėti tam tikrose srityse ir ES teisė, tai yra, na, iš tikrųjų labai sudėtingas, tiesiog vyksta ir diskursas, mokslinis diskursas, tiesiog ir nėra tokio bendro sutarimo, kokie tai savitumai galėtų būti, bet pagal teisingumo teismo praktiką mes matom, tai galėtų būti tam tikrai reikšmingiausi elementai to, tai būtent pagrindinės politinės, konstitucinės institucijos, tai kaip pavyzdžiai galėtų būti kalba, tas pats požiūris į šeimą, tas pats požiūris į kalbos vartojimai, nežinau, jeigu žiūrint iš teisingumo teismo praktikos, tai ne visose bylose, na, iš tikrųjų, teismas leidžia irgi pasilikti tam tikras preferencijas, nacionalinės konstitucinės, sakyčiau, preferencijas, kurios yra labai svarbios tai valstybei. Bet teisingumo teismas iš tiesų, na, pavyzdžiui, 2011 metais komisija prieš Liuksemburgą, ten jo kalba apie, na, vietos kalbos, valstybės kalbos liuksemburgiečių vartojimą. Na ir teismas pasakė, taip, na, jūs turite galimybę tokią daryti, tai mes Lietuvoje taip pat turim Runevič Vardin bylą, kurioje taip pat teisingumo teismas iš esmės pasakė, kad kalbos rašmenų, lietuvių kalbos vartojimas yra nacionalinis prioritetas, kurį gali valstybė iškelti aukščiau už tam tikrus kitus dalykus. Tai, čia mes kalbam apie tas dvigubas V ir taip toliau kitą rašybą. Taip. Mhm. Taip, taip. Tai matot, kaip pasakyt, nėra tokio labai tiesaus atsakymo, tai ir aš manau, ir Lenkų, ir teisininkai, jie taip pat šitą kortą žaidžia, ta prasme, kad jie sako, kad tai yra mūsų nacionalinis tapatumas. Mes taip įsivaizduojam teismus, jie taip vyksta ir tai mūsų nacionalinis tapatumas. Tai šiuo atveju jų yra toksai požiūris ir jie gina savo poziciją ir šiuo atveju, na, tam tikros konstitucinės preferencijos, matyt, galima kalbėti, kad jos kiekviena valstybė galėtų kažkokių turėti, tarkim, Lietuva dėl šeimos ir panašiai. Tai nesprendžiu dėl pačio turinio, aš kalbu apie patį principą, ne, kalbu apie tą patį principą, kad valstybė galėtų sakyti, kad mes, mums tai yra būdinga, mes visuomet darėm, tokios pozicijos visą laiką laikėmės ir tai neturėtų būti kažkoks naujas ribojimas ar nauja samprata atėjus iš kažkur, tai bet jeigu valstybė tai yra būdinga, ne, tai tiesiog jinai gali tą preferenciją pasilikti. Iš kitos pusės mes galime prisiminti ir mūsų konstitucinio teismo poziciją, kuris taip pat savo praktikoje pažymė, kad vis dėlto yra nekartą pažymėjęs, kad vis dėlto ES teisės viršenybė, taip mes pripažįstame išskyrus pačią konstituciją. Vėl galim kalbėti apie tai, kaip tai atitinka ES teisės viršenybės principą. Iš kitos pusės, žiūrint į konstitucinę jurisprudenciją, mes matom, kad, na, iš tikrųjų yra gerbiama ES teisė ir konstitucija, galima sakyti, aiškinama atsižvelgiant į ES teisės prioritetus. Sugrįžtant, jeigu prie to biudžeto, kadangi tai yra iš principo ir susitarimas dabartinis, tai nėra tik tai pasirašant sutartį, tai ir valstybės narės galų galia ES taryba patvirtino tą biudžetą ir tą principą teisės viršenybės, kad jo laikantis, ta prasme, jo nesilaikantį gali būti sankcijos priimamos ir panašiai, tikėtina, kad, na, tai gali tapti precedentu ir sakykime, na, priversti šalis laikytis kažkokios drausmės ir kažkokių įsipareigojimų. Na taip, aš manau, kad taip ir iš tikrųjų aš manau, kad ES, tai nėra labai naujiena ES politikoje, aš manyčiau, kad tam tikrų principų laikymas yra siejamas su ekonominėmis gerovėmis, nes kiek man yra žinoma, ES anksčiau pasirašinama investicinės sutartys dėl pagalbos, ekonominės partnerystės sutarčių su trečiosiomis šalimis. Dažniausiai, kaip teisyklė, dėdavo į tokią sutartys bloką apie žmogaus teisės, apie teisės viršenybę, kur siedavo, kad ta valstybė, kuri nori gauti tam tikras ekonominės gerovės iš Europos Sąjungos, jinai turėtų, privalėtų įsipareigoti laikyti žmogaus teisės, teisinės valstybės principų ir kaip toliau. Tai jeigu žiūrėt, na, idėjiškai, tai nėra nauja idėja Europos Sąjungos lygių,
tokia taktika, tarkim, yra naudota ne kartą. Ir dabar su Baltarusija, ko gero. Taip. Taip, tarptautiniuose santykiuose ir aš manau, kad jinai vis pakankamai gerai veikia ir manyčiau, tai yra labai ir humaniškai ir atitinka teisinės valstybės principą. Nes kaip ir sakiau, teisminės institucijos jos nėra iki galo pajėgios, matyt, šiandieną, jeigu kalbam, nėra teisinių instrumentų tokių, kurie galėtų valstybę priversti. Aišku, mes turim dar ir politinę atsakomybę, kai yra, na, iš tikrųjų, gali būti stabdoma ES tarybos nario balsavimo teisė, tokia kaip išraiška, tai yra politinės atsakomybės rušis, bet vėlgi, na, tikriausiai ES masto apie tai, kaip priversti valstybės laikytis tų su principu, dėl kurių įsipareigo laikytis ponamas į ES. Taip, vietoj to, kad bausti po to, tikriausiai tikslas yra tas. Taip, bet matyt, kad atsiranda vis daugiau ES valstybių narių, kurios ypatingai traktuoja tą mano minėtą nacionalinį tapatumą ir labai daug dalykų talpina jame. Tai manyčiau, čia tame yra problema, kad valstybės narės ilgainiui tikrųjų nori daugiau preferencijų savo pasilikti, nei turėjo stodamas Europos Sąjungą. Bando ribas nuolatos vis. Taip. Kur taip, ir iš tikrųjų mes turime puikų pavyzdį, tai yra Vokietijos konstitucinio teismo sprendimą praeitų metų susijusiu su centrinio banko veikla ir su fondų reguliavimu, kur iš tikrųjų Vokietijos konstitucinis teismas pareiškia, kad jis nesilaikys Europos Sąjungos teisingumo teismo sprendimo, kuris jau įpareigojo laikytis tam tikrų nuostatų, tai Europos centrinio banko nuostatų, tai toje vietoje. Čia reiktų pasakyti, kad šiandienom, na, iš tikrųjų, tiesiog yra tokia informacija, kad Europos komisija kreipėsi prieš Vokietijos Respubliką dėl įsipareigojimų nevykdymo ir būtent teigiama, kad Vokietijos teismai, o konkrečiai Vokietijos konstitucinis teismas nesilaiko Europos Sąjungos viršenybės principo. Europos klubui pasakoja Europos Sąjungos teisės ekspertė Skirgailė Žalimienė. Šiandien Europos klube tiek, su jumis buvo Vilija Kvedaraitė. Nepamirškite sekti mūsų socialiniuose tinkluose, prenumeruoti podcastą bei FM99 YouTube kanalą, kuriame Europos klubas turi atskirą playlistą. Iki! Prie projekto finansavimo prisideda ir Europos parlamentas. Europos klubas.